So, coach, congratulations with the victory against Nevėžis, 87-76. What are your thoughts about this game? Thank you. First, to congratulate to my players. How today we execute offensively, defensively. I think we control the game from the first minute. We have some up and downs. We have few times chance to break the game, but we were doing some unforced errors, and they were all the time somewhere in the game. But we stay solid till the end. And I like today how we show this team basketball. Again, statistic maybe not showing like this because we have two players over 20 points. But for me, most important, we did 20 assists. So that means that was the main key today, how we share the ball and how we were attacking. Trenerio buvo paklausta, kokios mintys apie rungtynės. Pirmiausia, pasakė, kad labai smagi pergalė, komandinė pergalė, kurią iškovojome visą komandą. Labai gerai žaidėme, tačiau nepavyko pabėgti nuo jų, atsiplėšti, nes visi grįždavo į žaidimą. Tiesiog kontroliavome varžybas ir tai leido mums laimėti. Seems like Nevėžis is a good team for you, because third game, third victory. No, I don't take like this. I respect all opponents in LKL because LKL is very strong league, so we take all opponents like 100% and we prepare for them like they are the best. So. Tai trenerio buvo užduotas klausimas, kad jums matyt parankiai yra komanda Kėdainių Nevėžis, nes esate laimėję 3 rungtynes iš 3. Treneris atsakė, nesutikčiau, kadangi visos komandos vertos pagarbos, su visom reikia žaisti ir visos yra, kaip sakyti, geros priešininkės. One of the key today was like a one-on-one game. Offensively? Yeah. We can say in few moments, but second half they start to switch and yeah, because of this we have some players double digits and how we share the ball, but was few moments, yeah, good one-on-one offense, yeah, from our side. Treneris buvo paklaustas, ar viens prieš vieną puolimas buvo pagrindinė priežastis pergalės. Pasakė, kad ir taip ir ne, kadangi buvo keletą momentų, kai buvo labai išnaudojami viens prieš vieną žaidimą, tačiau ir kiti dalykai buvo labai svarbus. Thank you. Thank you. Kągi, treneri, baigėsi rungtynės tarp Nevėžio ir Dzūkijos, 76-87 iš jūsų komandos perspektyvos. Kokios jūsų mintys apie rungtynės ir jūsų komentaras? Na, pagrindinė pralaimėjimo priežastis yra ta, kad mus tiesiog žudė vienas prieš vieną. Kiek jie lengvų taškų susimetė, kiek jie pridalino asistų, tiesiog apeidami mes negalėdavom išlaikyti žmogaus prieš save. Taip, pirmoji pusėje mes truputį rizikavom, likom vienas prieš vieną žaisti po krepšiu, nes tikėjom, kad Staniulis taip gerai apžais mūsų didelius. Bet taip, eiti pro šoną, kaip pro stovinčius ir tiesiog mesti iš pokrepšio, kiek tokių situacijų buvo. 29 taškus praleidom per pirmą kėlį, nesugebėjom pasidaryti 4 komandinių baudų. Šnekėjom apie tai, kad turim būti agresyvus, tai buvom ten, kur reikia būti agresyvus, mes nebuvom agresyvus, kur nereikia būti agresyvus, mes buvom agresyvus. Ėjo pro šoną ir metė lėpus, 2 žingsnį, bam, vieną, bam, kitą, bam, vieną, bam, kitą. 16-13 Staniulis. 16-13 kompanija pataikymas. Bendras pataikymas 60-20, pataikymas 64%. Čia. Jau atrodo antram kelny, antroji pusė užsikabinam, lyg grįžtam. Bam, kokia nors žioplą klaidą, braš. Bam, kita žioplą klaidą. Aišku, ten Jasaitis, braš, gerą trajeką tai durį iš kampų. Ten 6 taškai buvo lygė. Jo, bijojom jų žaidimo supratimo, bet daugiausia mus tiesiog nužudė vienas prieš vieną. Visiškai nemokėjom gintis vienas prieš vieną. Toks būtų komentaras.
Atrodo, pavyko ir pagerinti tą kovą dėl šokusių kamuolių, kurie pirmoje pusėje ryškiai pralaimėjote po pertraukos. Pasibaigus rungtynėms 17 puolime atkovotų kamuolių, bet ir to buvo maža. Maža, taip, nes sugrįžom, tikrai buvo pastanga, tik tai vėlgi žioplumai nužudė. Vėlgi vienas prieš vieną nužudė, šnekėjom kas ką daro, ko išvengti prieš ką. Nu braš, nu nepadarėm. Grįžtam, jau atrodo, grįžtam, bam, atsisukam, vienas prieš vieną, buvo pro šalį, easy, du taškai. Pastangos buvo nuostabios, kaza 9 kamuoliai puolime, apie ką mes kalbame. Vos ne 10 kamuolių puolime. Julius Jucikas sugrįžo po visų sveikatos problemų, pirmasis rungtynės būtent šiandien buvo sužaistas. 30 minučių praleido aikštėje, kaip jums jo pasiaukojimas ir darbas? Aš tikrai patenkintas Julium. Gynyboj gal tiesiog truko dar susikalbėjimo, kadangi pirmas rungtynės. Bet tikrai negalėjom turėti daug priekaištų. O tas klaidas, kurios darė, jos buvo daugiau mažiau logiškos, turint omeny, kad tai pirmosios rungtynės mūsų komandai. Galbūt Dzūkija ir net ir labai neparankus varžovas jūsų komandai, trečiosios rungtynės ir trečiosios. Pasakykit man, kam Dzūkija parankus varžovas? Jie žaidžia protingiausią krepšinį. Ką tu jiem be pasiūlytum gynyboj? Jie ten tiek žaidėjų laksančius 20 metų patirtim. Jie žino, kaip apžaisti, žino, ką iškart daryti, jie žino, iškart skaito, daro, reaguoja. Ten labai sunku žaisti yra prieš Dzūkiją. Nenuvertinkit iš tos komandos. Nebereikalo. Visi vargsta su jais. Neparankus. Faktas, kad neparankus. Bet nepaisant to, kad neparankus, mes šiandien galėjom laimėti. Tiesiog atsiminti, ką mes turim padaryti gynyboje, neleisti tiesiog eiti pro save, kaip pro šlapę vietą ir mes iš pokrepšio. Savigarbas turėt subauduot, neleisti mes per kelinį 29 taškų ir nepadaryti 4 komandinių baudų. Kiek aš kartų rėkiau pirmam kelinį, brad. Turim baudą, daryk baudą. Kairė dešinė, brad. Dešinė kairė dešinė, brad. Ir pirmą kelinį ir pralošėm, brad. Pralošėm 9 taškais. Rungtynės pralošėm. Turbūt gerai atspindėjo ir ta ketvirtojo kėlinio pradžia, kai trys situacijos iš eilės iš pokrepšio su pražangomis būtent situacijos. Taip. Ir dalis jų buvo tiesiog, kad nuo tritaškio vienas prieš vieną eina kaip prastovinti. Kai mes sakom, ką jie darys, Mes žiūrim video, aiškinamės, ką jie darys, jie tą ir daro. Eina iki galo. Tai tiek, ačiū.